O, Apie 2,5 valandos. Vyrėm, sveiki visi. Labas, Mo. Labas. Šioje laidoje gaminsime karkos vyniotinį. Mairūnas, druska, rozmarinas, kmynai, pipirai, česnakas. Viską subersime į vieną indą, išmaišysime. Dabar nudarinėsime, išimsime kaulą iš karkos. Na ir taip pat, aišku, čia turi būti visokie tokie šeriai nuvalyti, nuplauta. Nuplauta mėsytė. Taip. Nuplauta, nusausinta, turi būti švariai romsiaučiai. Viską Mo pjausto ant mūsų pjaustimo lentelės. O jeigu jūs tokią norėtumėte įsigyti, tai paliksiu nuorodą aprašyme. Karkos vyniotinį receptą ir visus kitus receptus galite rasti mūsų svetainėje. Kaip visada, palieku nuorodą aprašyme. Su kaulu šitas vyniotinis bus ar be Mo? Be kaulo. Šitą kaulą valgys tavo tera kiek įkas. Ja, gerai. Nieko, žinok, čia neliks iš tokio storo. Sugriauš viską dantis pagalas. Tai kaip matot, močiutė dabar mėgina išploti visą tą mėsą, kad lengviau būtų sukti. Daug užsakymų gaudavai vyniotinus daryti? Daug. Reikėdavo Romai pridaryti, kad neklausk. Na, 2 kilogramas, 9,5. Beveik kilogramas. Nesvarbu, nori daryk ir iš 2 kilogramų, bet reikės didelio puodo virti. O iš 5 kilogramų tai jau bačkoj reiktų virti. Gerai. Trauk svarstyklę savo. Tinka ir kepimo rankovė. Tik reikia perpjauti pusiau ir visai geras gaunasi popierius. Tinka virimui. Ai, tai gaminimo principas toks pat kaip ir vištienos vyniotinė, kurį jau darėm senai. Tai paliksiu ir nuorodą į jį. Lengva, paprasta, nieko čia nėra. Nu, va, Romai, tavo gimtadieniui bus karkos vyniotinis. Gerai? Ačiū, Mo, puikiai dovana. Taip. Aišku, kišenės nepradurtų ir koks vienas kitas euras. Svarbiausia euras, ane? Bet ir vyniotinis, taip pat puikiai dovana. O dabar? Susuksime. Va, matai? Koks gavosi. Paliošime. Prašau. Nu ir mokėtų čia, Mo. Eik, tu savo. Taip, Romai, dabar paliksim padėję šaltai pasimarinuoti kokį 12 valandų, kad prieskonį įsigertų į mėsą. Išstatysim puodą su vandeniu dabar.
Ir įdėsim vyniotinį virti. Tai liuks. Sudėsim visus prieskonius, kurie liko į vandenį. Na. Ar čia dar kažkokių papildomų? Taip, broliukai, čia turiu dar lauro lapelių. 3 įmėsiu. Česnako 5 skiltelės. Pipirų va. Ir turiu petražolių šaknų džiovytų. Viską suberiam ir įdėsim šaukštelį druskos. Tikriausiai užteks, čia nebus per sūru. Nu, paragausiu paskui tą vanį, kai užvirs aš. Nu, bet čia užtruks virt. Virs 2 valandas. Tikrai Romai 2 valandas virs. O kai būtų didesnis vyniotinis, virtų ir 3 valandas. O jeigu jūs norite tai pasakinėti savo lentą, tai paliksiu nuorodą aprašymę ir galėsite įsigyti. Va. Ir reikia taip džiaugtis kaip mo. Gerai, viskas. Tvarkoj. Kaip skydas gali veikti šitą lentą. Skydas nuo kameros. Taip, užvirė mūsų vyniotinis. Nu ir virs maždaug 2 valandas tikrai, Romai. Palauk, aš dar paragausiu biškį, Romai, tos druskos čia. Kaip ir tikri šefai, mo irgi paragauja. Reikia dar, sakai. Taip, čia visai net. Kas čia tie 2 šaukštai? Ne, bendrai. Bus be druskos čia visai. Dar truputėlis druskos, nes mo sakė, reikia. Tikrai. Specialus prieskonis prie vyniotinio tai yra jaučio liežuvis. Į receptą čia priklauso. O jeigu rimtai, tai tiesiog, nu, puodas didelis, yra dar vietos, tai va ir liežuvį įdėjom dar. Tai labai norėčiau padėkoti mūsų rėmėjams per Patreon, kurie mus remia. Ir taip pat norėčiau padėkoti močiutės pensijos fondui ir Romo atlyginimui, kad ir toliau kuria video. Atsimenimo, kai patį pirmą video padarėm. Atsimenu. Taip žvengi mane. Tai mes čia kiekvieną kartą žvengiam. Gerai, viskas. Įmam gana čia virti, o man nusibodo, Romai. 2 paras su tuo vyniotiniu mažyčiu dirbti. O, pa. Apie 2,5 valandos viriam. Tikrai įsišorė, Romai, čia nedidelis. Na ir kas dabar darysim? Dabar palauksim, kol biškį atvės, aš paskui biškį pervyniosiu, kad nebūtų jis toks kreivas, susivyniojęs. Pirštų nenusvilk. Ne, karšti čia, Romai. Čiut paveršia šylinai. Taip. Padarysim tiesų. Vyniotinis jau atšalo pakankamai, tai dabar močiutė. Pervyniosiu aš truputį, Romai, tai jis būtų gražesnis. Vardysiu tą. Gausis. Kaip naujas. Kodėl močiutė su lakuotais nagais ir daugiau istorijų galite sužinoti mano Instagrame. Tai dažnai močiutė va pasirodo. Veikėjas būna mano Instagramo. Nu, viskas, taip, nupirksiu aš tas kistimas, šis jau reikalingas visai. Uždėsime lendą kokią ir čia kokį nors sunkų daiktą ir padėsime šaltai, kad pasispausti. Tai kiek per naktį turbūt paliksim? Taip. Šaltai tik reikia padėti, ne virtuvėje šiltoj. Tai pavyzdžiui balkonė. Taip, ką negerai balkonė. Kur turit šaltos vietos, ten pasidėkite čia. Mūzanai jau čia. Vyniotinis paslėgtas buvo ir dabar supjaustysim.
Liuks. Labai gražus. Taip. Tuoj padarysim keletą nuotraukų, tuomet ragausim. Atpjaunam ir Ragaujam. Nu, kvepia. skaniai pagaminai, man. Taip, tikrai, kad skanu, Romai. Dabar leisk man paragauti, tai tu čia gali nesislėpti. Skanus. Jaučiasi ir prieskonį, viskas gerai, Romai. Tai ar kažką nori pasakyti šiandien? Aš šiandien nieko nenoriu Manau, kad nori pasakyti. Tave pasveikinti su gimtadieniu. Ačiū, Mo, kad mane nori pasveikinti su gimtadieniu. Tai visi žiūrovai, kurie žiūri dabar, ne, ar būtina dabar tą vandenį pilti, Mo. Gerai. Kurie žiūri dabar video, tai gali tiesiog subscribinti mūsų kanalą ir bus man puikiai dovana. Ir mačiutį taip pat. Ir tai, aišku, neužmirškit prenumeruoti mūsų kanalą, palaikinti ir pakomentuoti video ir taip pat apsvarstyti mus paremti per Patreon. Taip, galit mus paremti per Patreon. Tai ką pasakysi dar, Mo? Tau ką pasakysiu, sveikatos, sėkmės ir susirasti žmoną. Gerai, o tau deduką, Mo. Ačiū už palinkėjimus ir gero mano gimtadienio ir kitokių švenčių. O ką žmonės turi daryti, jeigu nori, kad mes daugiau kurtume video? Nieko. Turi žiūrėti, Ne. skambinti. Turi subscribinti mūsų kanalą. Taip. Turi palaikinti ir pakomentuoti video ir taip pat apsvarstyti galimybę mus paremti per Patreon. Nes Patreonai yra didžiausi mūsų rėmėjai, kurie mums ir toliau leidžia kurti naujus video. Jeigu ne jie, tai būtų sunkiau kurti. Prašau. Tai labai jiems ačiū. Prašau, Romai, neškis pasidėk. Viskas, einam dirbti toliau. Ruošti tavo tą gimtadienį, čia gana.